pradam nuo pirmos šiandien temos. Vaitkus su Lekstučiu tiesiog išprotėjo. Tiesiog išprotėjo, aš neturiu kitų žodžių. Gerai. Aš paskui šitą video iškirpsiu ir panašiai. Tai pasitengsiu labai greitai. Pažiūrėsiu Lekstučio video ir paskui paskaitysiu Vaitkaus postą. Esmė yra tokia, kad kaip aš matau, kaip aš suprantu, yra tik du variantai. Arba Vaitkus ir Lekstutis yra tiesiog totalūs debilai, kurie visiškai nenusimano, kas vyksta ir iš tikrųjų yra debilai. Arba jie yra gan protingi ir supranta, kas vyksta ir naudojasi savo fanais, kurie yra debilai. Aš nematau, kaip gali būti trečias variantas. Ir man atrodo, aš pateiksiu labai aiškių įrodymų, kad tai yra teisybė ir kad jo fanai turėtų susimastyti. Tai arba jūs debilai, arba jūs sekate tada debilus. Nes kažkuris iš vienas iš tų variantų turi būti teisybė. Tai mes einam dabar į pirmą video, kur pažiūrėsim Lekstutį. Mes 1,25 greičių pagreitinsim. Čia trumpas video, 5 minutės. Žinių radijas išsigando Eduardo Vaitkaus. Sveiki, mylėjai. Kaip žinote, Eduardas Vaitkus apsilankė Žinių radijoje. Yra toks Žinių radijas, dar kitaip vadinamas senukų radijas, ne? Nes tas pats savininkas, ne? Kas įdomiausia yra, kad šitoj radijos stotyje Eduardas Vaitkus nuginklavo žurnalistę ir jai net nebuvo menkiausių šansų suteikta jį pertraukinėti ar išmušti iš vėžių, kaip sakant, sugeba profesionaliai. Gerai, visų pirma teiginys gal reikia užsirašyti, nes mes pažiūrėsim ir paskui. Tai Vaitkus nuginklavo žurnalistę. Beje, jos pertraukinėti nelabai reikia, nes jinai praktiškai nei vieno kandidato, kiek jau mes žiūrėjom 6 kitus kandidatus, jinai nepertraukinėjo nieko, realiai vienoje kitoje vietoje gal paklausdavo kažkokį klausimą ar kažką, bet realiai duodavo tiesiog šnekėti kandidatams. Tai gerai, pažiūrėsim. Nalai tai padaryti. Ir Eduardo Vaitkaus išsakytos ten mintis labai geros. Ir na, šita radijo laida viena iš stipriausių realiai nuo nepriklausomybės laikų mūsų laisvoj demokratiniai gerovės Lietuvoje, kuri išėjo į viešumą. Kas įdomiausia yra, Žinių radijo koncepcija tokia yra. Padaroma yra laida, ją galima stebėti tiesiogiai, ją galima klausyti tiesiogiai per internetą. Ir po to šitos laidos, va, kaip yra ką rinkti, ne, laidų ciklas. Ir ten dalyvavę pašnekovai, tarkim, Tutkus, Vėgelė, Žalimas, kiti, ne, Mazuronis, po laidos yra patalpinami į Žinių radijo YouTube kanalą. Ne? Va, galite užeiti, susiraskite Žinių radijo. Ir čia pirmas melas iš Lekstučio. Čia jisai arba nežino, kas padaro jį debilų, arba jis meluoja, nes galvoja, kad jūs esate debilai. Pirmą Žinių radijas patalpina į savo svetainę. Ne YouTube kanalą, o svetainę. Pavyzdžiui, ir tai yra logiška, pavyzdžiui, vat, mes matom, nueiname į Žinių radiją, ką rinkti laidos, ir čia yra Vaitkaus, yra Zenonas Andriulienas, jeigu rodyti daugiau paspausim, matysim ir Valdas, Tutkus ir panašiai. Tai visų pirma, jis tiesiog arba, aš sakau, aš įrodysiu, nėra kitaip. Arba jis debilas nesupranta, arba jis meluoja, nes jūs debilai, jumis debilais laiko. Tai, okei. Ir mes galim pasižiūrėti. Ir tai yra logiška, nes, nu, jie nori, kad į Žinių radiją ateitų žmonės pažiūrėti. Tada, nu, bent jau tos iškart po pokalbių. Paskui, kai praeina šiek tiek laiko, įdeda į YouTube. Ir mes tą galim iš tikrųjų iš karto ir patikrinti. Pavyzdžiui, jeigu mes nueisim, vat, nežinau, Mazuronis, kada buvo kalbintas, o, koks prezidentas būtų Andrius Mazuronis? Vasario 13 dieną, ne? Pakalbintas. Pažiūrim YouTube'ai, kada buvo įdėta. Vasario 15 dieną, okei. Pažiūrim, pala, aš ką ten įsijungiu, Tutkų, tarkim, aš porą įsijungiu kaip pavyzdžiui. Vasario 6 dieną pakalbintas Tutkus, kada YouTube'ai įdėta? 8 dieną. Nežinau, čia jie visą laiką po 2 dienų deda. Bet visą laiką dėda po 2 dienų ir beje, šitam playliste ką rinkti, jau galima matyti, kad vienas video yra paslėptas. Taip būna, kai tu įdedi kažką į playlistą, bet dar ne viešą versiją, nes pagal grafiką juos keli. Tai dabar, kadangi Eduardas Vaitkus 27 dieną pakalbėjo, aš spėčiau, nu, jeigu jie po 2 dienų kelia, tai 29 kad įdės, bet nežinau, ar po 2 dienų, ar ten jie tam tikrą dieną kelia, čia jau nesvarbu, bet logiška, kad už 1 ar 2 dienų įdės, taip? Beje, dabar jau yra tas video Žinių radijai. Jeigu dabar atsidarys, jis jau įdėtas prieš valandą. Bet čia mes užbėgam įvykiam už akių, ne? Dabar mes grįžtam prie šitų psichopatų tiesiog, kurie klėdi. Kurie arba yra debilai ir nesupranta, kaip tas veikia, arba jie supranta, sakau, nes nėra kito pasirinkimo. Nėra kažkokio per vidurį pasirinkimo. Arba jie visiškai nežino, apie ką kalba ir jie yra tiesiog idiotai, tai kodėl jūs palaikote idiotus, arba jie žino, bet jums meluoja. Tai abu jie yra blogi. Ir visi, kur palaiko šito žmonės, turėtų susimastyti. Beje, jie tą patį liktais darė jau ir anksčiau, kai kažkur kitur, man atrodo, ten kalbino, kur iš mašinos Lekstutis pasakojo, kaip visi bijo ir nieks nededa. Ten, man atrodo, kur Orlauskas filmavo jo su Vaitkum tą video, kurį mes irgi žiūrėjom, kad ten irgi nededa, ten kitus pirmai deda, kai tiesiog skirtingų laikų deda video YouTuberiais atskiri. Gerai, žiūrim toliau, ką Lekstutis kalba. Radijas YouTube kanalas ir aš vakar laukiau, kada bus patalpinta su Eduardu Vaitkumi šitą laidą. Laukiau ir nesulaukiau. Bet dažniausiai paklausia žmonės, kai ateina į laidas, paklausia, kada įdėsit ir aišku, nes, nu, kad žinotų iš karto, tai net nereikia laukti. Ir jeigu tu laukiai, kad įdės, tu esi tiesiog durnius. Tu gali arba paklaus, kada įdės, ar Vaitkus galėjo paklaus, kai jisai filmavo su laidoje, arba pažiūrėt, kad visus įdeda po keletos dienų. Ir apskritai, Žinių radijoj svetainiai, tai buvo tas video. Bet kažkodėl jis laukia, kol YouTube įdės. Kodėl? Kodėl tau reikia laukti, kol YouTube įdės, kad pažiūrėtum? Įdės už poros dienų ar ten už dienos. Bet video tai buvo. Bet išsigando Vaitkaus. Tai yra absurdas, nes iš karto ir įdėjo į Žinių radijo. Kodėl įdėtų tenais, jeigu bijotų? Čia absurdas, gerai, žiūrim toliau. Aišku, atsirado žmonės, kurie paėmė, įsirašė, patalpino į savo YouTube kanalus ir paleido per socialinius tinklus. Ir šita laida buvo momentaliai peržiūrėta apie 30 000 peržiūrų, mačiau. Bet šiandien atsidarau šią nuorodą ir jau Žinių radijas yra apskundęs dėl autorinių teisių ir šitas vaizdo įrašas yra panaikintas iš jo tų platformos, o Žinių radijas taip ir neįkėlė iki šio momento, kai aš darau va šį. Beje, čia yra, apie tą biškį vėliau irgi dar prašnekėsim, čia yra labai suprantamas ir logiškas dalykas. Niekas nebijo Eduardo Vaitkaus, bet todėl ir kelia. Prisimenat, Vaitkus pasakė, 30 000 peržiūrų matė Lekstutis. Tai dabar Žinių radijas ką gali daryti? Jis gali techniškai kreiptis ten, kas be buvo patalpinė, nes aš irgi mačiau, kažkas buvo patalpinė, tai įrašą ir kreiptis, žiūrėk, tu mums kainavai 30 000 peržiūrų. Nes realiai tame ir yra esmė. Pirma, tu tos 30 000 nori atvesti pas save į svetainę, tada jau įdedi viešai visiems YouTube, kitiems, kurie neina į tavo svetainę, kad jiems vis tiek matytų tavo turinį. Bet tai ir yra esmė. Todėl tu ir negali tiesiog paimti iš kitos platformos, įdėti turinį per pirmas 5 minutes ar ten valandą po išleidimo ir tikėtis, kad, nu, aišku, tu darai blogą dalyką Žinių radijui. Bet čia vėlgi apie tai truputį vėliau, toliau. Šį vaizdo įrašą, taip ir neįkėlė šito įrašo. Jie tik yra patalpinę Žinių radijo puslapį, kur reikia užeiti ir iš tikrųjų tikrai nelengva rasti. O jeigu mes užsijungėme kanalą Žinių radijo, iš karto, kaip sakant, pagrindiniam puslapį šmeižuoja 3 asmenys. Tai yra Vėgelė, Tutkus ir Žalimas. Taip. O Eduardo Vaitkaus nei laidos nėra, nei nuotraukos, nieko nėra. Taigi Žinių radijas suprato, kad, kaip sakant, liaudiškai prasileido, bet... Nope, visiškai ne taip. Čia tavo šlapia svajonė, tu tam neturi jokių įrodymų ir tai net nėra teisybė. Ir jie pagal istoriją visus video į YouTube įkeldavo po dienos arba po 2. Žmonės įsirašė šią laidą, turi įrašus ir tikrai jinai nebus nuslėpta. Todėl aš galvoju, kad verta žmonėm pamatyti, tie, kurie nematė, apie ką aš čia kalbu. Todėl po šiuo vaizdo įrašu apačioje yra aprašas. Po aprašu yra nuoroda, jūs paspaudžiat, užėję ir pamatysite Eduardo Vaitkaus įrašą. O jis įbūkį meningai įsidėjo. Į savo jis įsidėjo, ar... Ai ne, jis tiesiog Žinių radiją palinkino? Jo, jis Žinių radiją palinkino, okei. Embeda, man atrodo, idėja jų grotų, aš nežinau, ar jis tą padarė, ne. Įrašą. Taip, kad, mėlėjai, na, mes matom, kaip yra cenzuruojama, Ir toliau mes tęsiam tą patį melą ir tą patį naratyvą, kur Lekstutis plauna savo fanams smegenis, arba jis pats yra idiotas. Dabar, bet matot, jis prikūrė nesąmonių ir dabar ant to stato savo pasaulėžą, ant tų nesąmonių. Sukurtų iš niekur. Nesupranta, kaip veikia YouTube'as, kaip kad YouTuberiai deda video ne tą pačią dieną, visas platformas, kaip gali, ir netgi galim pažiūrėti įrodymų. Visi prieš tai buvo kandidatai lygiai taip pat po 2 dienų įdeda video į YouTube'ą, nes jis nori, kad pirmai Žinių radiją ateitų, jeigu tu nori naujausias pamatyti video. Lekstutis to nesupranta. Arba supranta ir naudojasi jūsų tupumu. Tai va, kokie kandidatai yra Lekstučio palaikomi, Vaitkus ir panašiai. Va, kokie šūdai yra kalbami. Gerai. Su šito video mes, aš nežinau, gal ir galim pažiūrėti, bet dabar nesmė. Grįšiu, pažiūrėsiu vėliau, bet tada Eduardas Vaitkus dar parašė Facebook'o pas save postą. Žinių radijas uždraudė retransliuoti Eduardas Vaitkus laidoje Ką rinkti, nes autorinės teisės pažeidžia toks retransliavimas. Bet retransliuoti Valdas Tutkus Žinių radijos laidoje Ką rinkti galima, autorinės teisės tai nepažeidžia. Dabar vėlgi, arba Eduardas Vaitkus yra visiškai nesigaudantis bukaprotis, arba jisai supranta ir meluoja savo fanams, nes juos laiko tokiais. Ir čia beje labai gražu, kai jisai žino, jam atsiuntė greičiausiai, kad mano yra reaktai. Mano yra reaktai, ką rinkti, koks prezidentas būtų Valdas Tutkus, ir aš į visus kandidatus reagavau, ir į Vaitkų taip pat reaguosiu, ir matot, priešas Karalius reaguoja. Bet dabar, kadangi čia yra fanai ir palaikytojai, nežinau, 60 metų pensininkai, kurie nesigaudo realybėj, arba tiesiog jums pudina smegenis, yra skirtumas, kur yra retransliacija, kuri nėra galima, nes tu kenki realiai Žinių radijui. Ir yra reakt turinys, kur tu transformuoji turinį. Dabar yra atskira diskusija, ar tai, ką aš darau, yra 100% pagal kažkokias ten taisyklės pagal YouTube'o, yra. Reakt kontentas dabar yra populiariausias turinio tipas planetui. Tai vat, ką aš darau ir kodėl man tą galima daryti, nes aš reaguoju, aš pažiūriu video, kritikuoju, aš transformuoju kontentą pakankamai su savo reakcija, su savo komentaru, kai jis būtų jau kitas kontentas, ne originalas. Todėl aš reaktą galiu įdėti. Jeigu aš būčiau tiesiog nukopijavęs video iš Žinių radijo svetainiai, kol jo net nėra YouTube'ei, ir įdėsiu savo kanalą ir įmonetizavęs, tada aišku, aš būčiau jau pažengęs į YouTube'ės taisyklės, nes tu to negali daryti. Bet vėlgi, tik du variantai. Tik du variantai. Arba jie tiesiog antiek tupi, kas yra jiems didelis minusas, arba jie laiko jumis tokiais. Čia yra tik du variantai. Koks yra trečias? Koks čia gali būti trečias? Ir aš paskaitysiu jums komentarą, kokį aš parašiau kandidatui į prezidentus, kuris nevertas turėtų būti nei vieno iš jūsų pagarbos. Tokie arba melagiai, arba bukapročiai. Smagu, kad esat fanas. Būkit ramus, apie šitą jūsų su Lekstučio šizofreninį netalpina, nes bijo klėdėsi. Pakalbėsiu šį vakarą tiesiogiai apie tardarau. Tai galit prisijungti ir jie gali prisijungti. Aišku, galit būti ne kaip Lekstutis, bailys, ir prisijungti tiesiogiai pats balsu pakalbėti. Karalius GG/Discord. Aš ir dabar sėdžiu Discord'e, galit prisijungti balsu pašnekėti, prieštarautojai visi Lekstučio fanai. Aš žinau, ką kalbu, ir aš kalbu teisybę. Norit paprieštarauti, prisijunkit ir pakalbėkim. Bet kiekvieną kartą, kai tie fanai prisijungia, iš jų būna stumimai, keiksmažodžiai, be jokios racionalios minties. Dabar su keiksmažodžiais aš problemų neturiu, gali sakyti, kiek čia kur vaiknakui gaidį. Bet turit atnešti bent kokį argumentą savo pozicijai palaikyti. Nes argumentus aš labai išdėšiu aiškiai. Ok, toliau žiūrim. Reiktų turbūt atskirti porą dalykų, kur yra reakt turinys ir kur tiesiog retransliacijos įtalpinimas be jokio papildomo turinio. Ginčytis galima, bet mano turinys yra reakt turinys. Tai yra, aš priedu savo vertėjas ir pakankamai transformuoju originalų turinį. Kita vertus, jei tiesiog įdėčiau įrašą be jokio komentarų, tai jau nebūtų fair use naudojimo. Bet jūs kurkit toliau savo sąmokslo teorijas, jūsų fanai ir palaikytojai idiotai tai galbūt paisios apgauti. Ir čia labai gražus insultas, nežinau. O dabar rimtai, vis dar bet kuris gali prisijungti ir gyvai pakalbėti apie šitas nesąmonės, nes jūs klėdėt ir purtatės labiau nei mano pažįstamo epilepsiją sergantį protiškai neįgalimo šitą. Ok. Tai su šituo mes dan ir tokia situacija. Klėdi, nusišneka, sukuria savo sąmokslo teorijas, kurios neparemtos realybėj. Niekur, visiškai. Ir tai yra taip lengvai patikrinama. Ir pala, mes realiai... Aš dar tą galiu įsijungti atgal. Aš komentarus norėjau dar paskaityti, nes yra komentarų, kurie... Jis tiesiog genija yra. Pavyzdžiui, Eglė Jūrėnaitė rašo. A, čia Lekstučio žmona, žinoma, nešališka. Ar draugė žmona, aš nežinau, esu tokia. Šito... Karaliaus kanalas jau seniai turėjo būti išjungtas, vien voktas turinys, bet kadangi jis slavų Ukrainį, tai jam viskas galima. Ne, neteisybė, slavų Ukrainį nieko bendro neturi, nes visam pasaulyje garsiausias turinys reaktų yra būtent, garsiausias ir populiariausias kontento turinys yra būtent reakt kontentas. Dauguma jų net nežino, kur Ukraina žemėlapį yra. Tai, kad voktas turinys, nu, tu gali taip klėdėti, bet tai yra reakt turinys. Ir iš tam tikros dalies aš visai pritariu. Bet tai pagal taisyklės galima Ir aš labai smarkiai, kaip ir visi, ginčiaus, kad tas reakcijos, jos prieda iš tikrųjų labai daug žmonėms. Ir kad jie niekad nebūtų savanoriškai žiūrėję į Lekstučio ar Vaitkaus turinį, ypač mano publikos, kur yra jaunesnė. Ne tokia jauna, kur vaikai, bet gan jaunesnė. Jie niekad nebūtų žiūrėję. Jie tik su mano reaktu gali žiūrėti šitas šizofrenijas. Tai iš karto yra įrodymas, kiek aš transformuoju turinį. Ir vien tai, kad žiūri kartu su manim, ant kiek tai iš karto turinį padaro jau transformuotą ir kad nėra vagimas. Ir tai yra tos esminės YouTube'o taisyklės fair use, kas yra fair use, kas ne. Tai neturi būti substitute turiniui, tai kad neturi būti pakaitalas, kaip kad daro tie, kurie retransliuoja, kaip Lekstutis, kurį įdeda į savo platformą, ar kaip ne Lekstutis, o tas kitas žmogus, kur buvo idėjas, kur tipo ištrynė, kur įdeda į savo platformą, kai net YouTube'ai nėra. Tam, kad pavoktų žiūrovus, kai Žinių radijas į savo YouTube įdės ir net komentaro savo neprieda. Va čia būtent ir yra kontento vogimas, ką Lekstutis sakė, kad darė tas žmogus su 30 000 peržiūrių. Tai Eglė, tu tik ant Lekstučio užvarėjai taip, ne ant manęs, nes mano turinys yra transformuotas. Beje, kitas dalykas, man gali tas pats Žinių radijas pasakyti, žiūrėk seniai, nu gali nereaguoti arba gali savo reakcijas dėti po savaitės, pavyzdžiui, nuo release'o. Ir problemų nėra, galima susitarti. Galų gale, mano tie video negauna tiek daug peržiūrų, net iš tos pusės čia niekam neturėtų skaudėti. Bet jo, tas voktas turinys, čia reikia būti durnium, kuris nesigaudo šitoj scenoj, nesigaudo šitoj sferoj. Ir čia yra priežastis, kodėl nieks iš jaunų žmonių už tokį kaip Vaitkų niekada nebalsuos. Nes tai yra debilai, kurie nesigaudo erdvėj, kurie nežino nei kaip YouTube'as veikia, nei kaip kontentas veikia, arba tiesiog meluoja. Tai okei, toliau uždraudė, nes bijo. Nope, nėra jokio įrodymo, kad bijo. Gerbiamas Čia aš anketą, kad tik Vaitkaus nelaimėtų rinkimų. Triedžiai, kelnes, konservai. Prie ko čia konservai? Konservai net nežino, kad Žinių radijų kažkoks Vaitkus atėjo šnekėti, nes ten visi eina šnekėti. Koks skirtumas, kad Vaitkus ten atėjo? Niekas nebijo to jūsų Vaitkaus. Neįtikėtina yra, iki kiek delusional žmonės. Dar buvo gerų komentarų? Karalius yra padugnė, tarnaujantis padugnėms, tokiems patiems kaip jisai gribeliniai gajai. Koks profilis? Marija, nesvarbu. Tiesiog neįtikėtina. Šitą istoriją pasirašo pati save. Tu tiesiog stebi to žmonės ir matai, kiek čia yra nulis IQ disfunkcijos. Kas gali šitam liūne būti ir galvoti, kai jie protingi žmonės yra. Ok, anyway, visi komentarai. Marija, nesvarbu, ten, nežinau, Darius Linga, aš nežinau. Nežinau, jo net neskaičiau. Kas tik norit, jūs visi lygiai taip pat. karalius.gg/discord. Prisijungit ir balsu mes pašnekam apie bet ką. Kaip Lietuva yra nupirkta, kaip Vaitkus geriausias kandidatas. Mes galim, kaip racionalų žmonės, pamėginti pašnekėti. Ir jūs apginkit bent vieną savo poziciją, nes jūs dėl visko praktiškai nusišnekat. Ir aš galiu šitas pozicijas apginti ir kviečiu jums šnekėti. Beje, Lekstutis buvo kviestas, bet jis tada atsisakė, nes aš per mažai žiūrovų turiu, tada atsisakė, nes aš norėjau savo filmuoti, kad ateitų žmogus su savo kamera, kuris nufilmuotų, kad nereikėtų jūs Lekstučio prašyti. Tada pradėjo kelt sąlygas, kad turiu atvaryti jo furgoną, kad negaliu jo filmuoti, tipo savo kamerą, tipo kad nufilmuočiau turinį. Tada, kad negaliu dar ir keiktis, tai prikūrė sąlygų iki tokio lygio, kad jau net neįmanoma buvo šnekėti, kai jis visą laiką galėjo ir dabar gali 2 mygtukus paspausti ir Discord'e šnekės man. Bet jis to nedarys, jis niekada to nedaro, nes jis pisa protą savo bukiems žiūrovams. Beje, aš nemanau, kai jisai toks debilas yra. Man atrodo, viskas, ką jis daro, yra gan gerai paskaičiuoti, kai jis apeliuoja į patį tupiausią žmogų, būtent į jo palaikytojus. Bet ir Vaitkus, ir Lekstutis gali pašnekėti, prieštarauja man, gali pašnekėti, nu nieko nebėgau, nes man vienodai, ką jie gali pasakyti, nes jie nėra, jie neturi logiškų pozicijų, tam yra baisiausia. Ok, su šito dan. Dar buvo komentarų po Lekstučio video, man atrodo. Kokie iš tikro? Dėkui už informatyvę laidą. Mačiau vakar, ačiū už jūsų skelbimus. Ok, nu nesvarbu. Matėm, klausim už Eduardas Vaitkų, čia tiesiog tokie nebereikšmiai. Pagarba. Vakar pažiūrėjau. Čia tiesiog jie rašo, kad pažiūrėjo. Nelabai ką rašo, turbūt tai, kad nėra to video ir kažin ar kas nors žmogus parašys, kas yra react contentas ar bet kas. Gerai, nesvarbu, aš nenoriu jo rožą žiūrėti. Tai va, tokia situacija. Lekstutis yra beprotis arba tiesiog piktavališkai meluoja savo fanams ir lygiai taip pat su Vaitkum. Tai tiek. Nuostabu, aš tiesiog nuostabu, kiek yra disfunkcijos tarp jų visų sekėjų tarpe ir nei vienas, ne tik, kad nešneka, bet sakau, čia viskas yra žiūrovų. Kai aš išauksiu daugiau, jie tiesiog pats prašysis, kad galėtų ateiti ir jau tada negalės bėgti, nes čia yra absurdas, kaip jie gali šitaip nusišnekėti ir jų fanai nekelia klausimų, nes tai yra tiesiog bukapročiai fanai, gerai, sorry. Neįtikėtina, tiesiog neįtikėtina. Imagine būti jų palaikytojų. Baisu. Ir dabar koks klausimas bus, ar jie pripažins, kad jie klydo? Kad iš tikrųjų ne dėl to kelia, kad bijo Vaitkus, o dėl to, kad pagal grafiką kelia po 1–2 dienų. Ar jie pripažins tą savo? Aišku, nepripažins. Ar jie pripažins, kad React contentas skiriasi nuo tiesiog retransliavimo? Aišku, nepripažins, bet jo. Sakau, labai yra sudėtinga, kai kandidatai, kai kurie, kaip, pavyzdžiui, Vaitkus yra tiek atitrūkę nuo ir jauno žmogaus, ir nuo technologijų, kad jie va tokius dalykus kalba ir jų fanai palaiko, čia yra absurdas. Nu, ne veltui mes paskui Nausėdas išrenkam ir mes žiūrim, kas balsavo, 60 metų plus močiutės. Ir va, kas balsuoja, o jauni žmonės ar balsavo, ten iki 30 metų ir žmonės balsavo, kas trečias ar kas ketvirtas ten statistika, tai yra apgailėtina, kodėl. Ne, nevyriga žiūrėsimės dabar, aš čia buvau tik įjungęs, kad parodyt, kada įdėjo video, man atrodo. Bet jo, o kodėl nebalsuoja, nes tie žmonės nestovauja jaunimo, tie žmonės nesigaudo net kas vyksta. Gerai dabar, prieš 2 valandas įdėjo, aš sureaktinsiu live, bet, pavyzdžiui, aš įdėsiu į savo kanalą šitą reakciją, greičiausiai po poros dienų, bent jau, nes aš turiu irgi schedule, pagal kurį dedu, rytoj, man atrodo, bus video iš penktadienio, ar gal iš pirmadienio, net nepamenu, bet jau aš irgi turiu grafiką, pagal kurį dedu, o ne iš karto, gyvai gali žiūrėti ir ten. Paskui būna YouTube'ės įrašas, ten jeigu kontribirėmėjai esat, beje, kontribirėmėjai, mano remėjai. Bet jo, absurdas ir apgailėtina, bet gerai, dabar mes pareaktinsim ir pareaguosim į būtent, kaip Lekstutis išsireiškia, nuginklavo žurnalistę, kuri realiai nieko nepuola. Vieną kitą tik labai tupą sakinį kažkokį paklausė kandidatų, tai aš nežinau, ar jin čia puolė Vaitkų, ar Vaitkus tiek nusišnekėjo, kad net žurnalistė mėgino jį vartyti, pažiūrėsim, bet jo, Vaitkus nėra gyvenime nieko nuginklavęs, tai čia būkit ramus ir niekad nieko nenuginkluos, nes Vaitkaus nieks nebijo, nes jis yra bukaprotis. Rusijos padlaižys, kur ten kartoja Kremliaus propagandą vos ne viens prie vieno arba Lekstučio propagandą ir čia jums yra rimtas kandidatas, absurdas. Jeigu jau esat toj barikadų pusiai, tai ne Vaitkus tada jūsų kandidatas, tada, aš nežinau, nu, jūsų barikadų, pagal vertybės, tada Vėgelė, Tutkus yra jūsų pusiai, bet kadangi Lekstutis įtikė, kad čia antisisteminiai, o šitie tai yra sisteminiai, o vat Vaitkus nesisteminis. Tai yra absurdas, nes jūs tą patį kartojate iš esmės. Tik Vaitkus peržengia ribas iki tokio lygio, kad jis net Lietuvos konstitucijos negerbtų, aš nežinau. Jis taip, atrodo, vienam interviu ir pasakė su Orlausku, kai kalbėjo, kad ten vienoje vietoje sako, kad konstitucija yra svarbu ir tada kitam sakiniai, o man nesvarbu, kas konstitucijai parašyta, aš padaryčiau kaip reikia. Tai tipo, okei, kažkaip ten taip išsireiškia, aš nepamenu. Okei, gerai, viskas. Žiūrim. Jo, ir Žemaitaitis, man atrodo, ten techniškai visi tie kandidatai, bet, nu, jie visi yra tragiški, by the way, bet, nu, bet jeigu jau tu balsuosi už Vaitkų, nėra jokios priešdės balsuoti už Vaitkų, tai yra tiesiog blogesnis variantas už visus ir dar susienęs, superstas kažkoks susienėjęs, lėtas žmogus, kur nieks net neturėtų palaikyti. Bet jo, jeigu opozicija būtų bent biškai protinga, visi balsuotų už Vėgelę, bet... Nes jis techniškai turi bent jau šansų kažkokių iki antro turo daryti ir gal tada kažkiek pasipriešinti, bet, nu, aišku, nemanau, kad jis daug šansų turi, bet dabar už Vaitkų, okei, nu, sėkmės, kaip sakant, bet jūs protų niekad nepasižymėjot, gerai. Koks vakaras ilgas, kaip širdim man gelia. Skink man jis